Il est revenu dans la mienne, hein? Yeah. Ką, audio tai audio, dedam garsiakalbius, velkam odas, bet reikia ir... Ir čia susitvarkyti, tai dabar ką mes turim prieš techą, tai pasiruošti aiškus svarbiausius dalykus, šviesos, bla bla bla. Na ir čia buvo pradinis klausimas, kodėl neveikia ledas, nes šitas ledas šiaip veikdavo seniau pas Karolį. Pamačiau nukirptus laidus, tada prisiminiau, kad reikia radiatorių pakeisti, tai su Mantu nepatingėjom, paėmėm ir išėmėm, nes Karoliui čia kažkas buvo nulūžę. Bandė klijuot, bet tai čia bergžės reikalas, jau kas bandė, tas žino. Tai reikia nupirkti kitą radiką. Skambinausi vienam žmogui, kuris ardo, tai sako, naują pirk. Neverta žaist, nekarvė kainuoja. Ir tada blogiausias dalykas tai yra, kad ventiliatoriai šitam automobiliui tai yra būtini. Jisai kaista. Ir čia jau jie pridaryti buvo nuo jungiklio, nes neveikė originaliai. Tai dabar aiškinomės, kas čia juos valdo, kas ką daro. Tai šitas daviklis temperatūrinis duoda signalą į tokį kaip realių bloką, kuris yra čia ir jis įjungia ventiliatorius. Ir nesunku pamatyti, kad yra kažkokie laidai čia ir tada atsidarai tą dėžutę ir matai, kad nudegė saugikliai. Tai jeigu čia viskas buvo padaryta dėl to, kad... perdaryt ar dėtas jungiklis dėl to, kad čia saugikliai nudegė ir nieks nematė, tai truputį apgailėtina, bet visko būna, niekas čia nesmerkia. Tai dabar mūsų planas toks yra, kad pirmiausia radiką kitą reikia nusipirkti, tada ledą padaryti reikia nuo ilgų perėlę, padarysim jungiklį, kad per techą galima būtų išjungti šitą funkciją, nes nemanau, kad apsidžiaugs. Ir ką, tada ventiliatorius reikės susitvarkyti, susižaisti. Atnaujinimas toks, tai dabar mes pradėjom žiūrėti su visom šviesom, su žibintais. Tai kaip ir viskas būtų neblogai, neveikia priešrūkis, tai čia sutvarkysim. Gal ne dėl vaizdo atvesim naujus laidus ir kitoj pusėj priešrūkį pajungsim, nes ten jisai šiaip yra. Su priekiu yra taip, pajungėm ledą, padarėm čia rėlę ir jungiklį, kaip sakiau, kad būtų galima išjungti ir įjungti techui. Neveikė gabaritinės lemputės, tai pasirodo dėl grožio jos buvo tiesiog, nu, ten perdegė ištrauktos, išimtos. Ir yra corner lightai, tai mes juos turėsim atjungti, bet aš manau, kad irgi sudėsim jungiklius, kad nereiktų čia tų laidų pastoviai pajuot ar kažką, tai vieną kartą padarėj. Ir daug patogiau tada bus tiesiog tą reikalą atjungti arba prijungti. O čia, ką mes nuimėm tą bamperį, neveikia viena lemputė, kuri yra gabaritinė ir stopo dviejų kontaktų. Tai galvojom, kaip čia šitą reikalą išim, nes iki žibinto čia per niekur neprieisi, nebent pjau čia, pjau dugne, visokių minčių buvo, nu ir nusimėm bamperį galiausiai. O ten yra ventiliacinė anga. Tie, kur daro plep, kai grojo muzika. Ir šitoj pusėje yra, tai mes per šičią pasiekėm žibintą. Na tai čia, kaip sako Gytis, great success, viskas, valim putė išimta, dedam naują. Tai žiauriai gerai nuotaika dabar dėl to, toks lengvas pakeitimas, bamperį tik tai nuimti reikia ir viskas. Tai čia super. Taip, tai greitas atnaujinimas toks, kad atsivedėm laidus į vieną ir į kitą pusę. Nusipirkom cokolius vadinamus, tokius kaip ir universalius, net netinkami jie. Čia lemputę pakeitėm, viskas gerai, o priešrūkius galinius vis dėl to neišėjo sutvarkyti taip kaip priklauso. Tai mes čia gale originaliai per originalias gofras prametėm laidus, ir kadangi šitas automobilis turėjo galinį pečiuką atskirai, mes padarėm, jog priešrūkį įsijungtų su šituo mygtuku, ne mygtuku, bet jungikliu tokiu. Tai bet kuri padėtis, pirma, antra, trečia, mums įjungia galinius priešrūkius, vadinasi techui kaip ir bus gerai. Ir dar
kaip ir sakiau, originaliai numatytas tik čia priešakis, tai padarom ir čia, tiesiog dėl grožio. Jeigu technikiniai mums kažką blogo apie tai sakys, tai bus galima tiesiog ištraukti ir atjungti vieną. Tai vat, tokie reikalai. Tokie va vyksta buso darbai. Not audio related visiškai. Nu kaip audio related. Nes turi vėsintis motoras, kai kelbasina. Tai palauk, šito neradai ant to. Naują radiką nupirkom. Daug čia dėjimą dar viską sutvarkė, sakė, sulūžęs, surinkta neteisingai buvo daug ko. Tai sutvarkytas reikalas jau. Aš audinę perderinau, realiai visiškai kitaip, negu pirmai buvau suderinęs. Radau problemų visokių su fazėm ir va čia yra labai geras pavyzdys, kodėl užtrunka derinimas ilgai ir kodėl tie kainuoja. Nes, va, sakykim, vieną dieną, dvi tiksliau dienas derinau. Lyg ir atrodė viskas tvarkoj, groja, aišku, nebuvau patenkintas pilnai, bet, nu, groja. Paklausė visi, čia davėm dar kitiem žmonėm paklausyt, kaip ir, o, fainai, viskas groja, bet aš, nu, jaučiau, kad blogai kažkas. Tai, vat, kitą dieną atsisėdi, šviežia galvą, pamatai savo klaidas, atrandi naujų dalykų ir taip suderinimu visada yra, kad tas jau toks geresnės sistemos rimtas derinimas, tai turi vykti bent jau 3 kokias 4 dienas ir realiai net kartais pasivažinėjant, tai čia ta vieta, kur šitiek metų reikėjo mokintis visokių gudrybių ir panašiai ir vis net aš pats tą prasme padarau ir klaidų ir pamirštų kai kuriuos dalykus ir panašiai, bet dabar jau taip jau groja, kaip aš tikėjausi, kad grotų. Tai va dar eisiu, dar pailsėjęs, dar prisėsiu, pažiūrėsiu tada, kas gaunasi. Nu ir jau tokius finishing touches reikės padaryti ir viskas. Čia žmonės sakė, reiktų nudažyti. Nu tai mes žinom, kad nenudažyta, nes čia nesurinkta dar ir nepabaigta. Tai nudažysim tikrai, rūžavai. Šiandien buvau jau išvažiavęs aplink turgų kelis ratus mes čia, na, aplink visą šitą teritoriją. Apvažiavau, žodžiu, pašildžiau variklį, niekas nelaša, antifrizas niekur nevarva, vairo stiprintuvas viskas gerai, veikia, čiki, tai dabar reikia tik tai, kadangi ryte supyliau distiliuotą vandenį ir kažkiek blokė buvo antifrizo dar likę, tai išleisiu porą litrų ir supilsiu koncentratą. Toliau planas yra toks, kad greičiausiai eisiu šiandien šveist vidų vėžę. Labai nenoriu, žiauriai nenoriu, čia katastrofa. Bet reikia ją pašveist, reikia nusipirkti tada plėvelės, apsiklijuoti visą saloną, kaip dariau prieš 2 metus, ir reikia su pulviku išgruntuoti vidų dėžės. Nes čia su tais flakonėliais tai nesąmonė. Nu ir bus kaip ir paruoštas kaip boksas, tai jau viskas, jau liks smulkmenos. Važiuoja gerai, niekas netrata, niekas nebarška, tik tai jeigu labai gerą duobę jau kali, tai lyg ir subumsi kažkas priekiniuose ratuose. Bet čia kai toks svoris, tai klausimas, kas ten vyksta, o gal ir kažkas važiuokliai biškiai palaida. Dalis yra. Nuploviau, nuvaliau viską, kad būtų faina ir malonu pasipildyti skysčių esant reikalui. Pajungiau ventiliatorius. Tai čia, kur saugikliai buvo, aš sudėjau kitus. Pajungiau ventiliatorius ant originalių laidų. Palaukiau, kol gerai užšils busiukas ir jie įsijungė. Tai viskas veikia, labai valio. Labai viskas gerai. Vadinasi, mums po kapoto jau daugiau kaip ir reikalų nėra. Radiatorius pakeistas, niekas nelaša, niekas neleidžia. Vairo stiprintuvas veikia. Kaip ir galima dar pavalyti kapoto apačią vat, ir uždaryti. Šviesos visos po vakar veikia, viskas gerai, pipsikas veikia.
Na tai gale liko pajungti paskutinius laidus, litį ir tada grįžti į saloną. Salonas, kaip ir sakiau, perdažė į dėžės vidų, padaryti šią detalę iš naujo arba kažkaip ją atkurti iš to, ką turim. Pervilkti grindis, sutvarkyti balionus, padažyti vat statramstį galbūt. Na, tokių yra smulkių darbų, kurie čia tikriausiai per dieną dvi įmanoma, jog bus padaryti. Čia va per techą irgi neturi būti, reikės, kad sumaišytų dažus ir bent jau papėts kelioti, jog nesimatytų. Tai va, kimbam toliau į darbus. Taip, tai mane gazdina viena vieta. Kuri? Čia va. Čia viskas kaip ir ok, čia išsitems gražiai. Reikia realiai jaučiu pradėti nuo plokštumos tiesiog ir gazuoti į šonus. Čia va, pirmas žiūrėjau baisiau, atrodė dabar kaip ir nieko. Čia išsivolios. Bet čia tai niekaip, nes va šitas yra problema. Jeigu čia būtų kažkoks gražus nuėjimas, bet čia panelė trukdo, todėl mes darim tokią nesąmonę. Bet šitas kampas viskas jau sugadina visus planus, tai jie pilk be jungimo neįmanom. Ir jeigu čia įsipjaunam, aš jau kiek čia atžiūrėjau, tai kaip ir būtų galima čia įsipjauti ir čia kur nors gražiai, būtų galima kaip ir suvartyti. Čia irgi viskas gerai. Nu tai dabar mums reikia tik tai jį tikriausiai biškį stipriau sušiausti, klėjai geriau laikytųsi. Ir gazuojam. Tikriausiai tuoj nulupti reikia. Nu, buvo odos. Blemba šita oda, tai man žinok, jie labai patinka. Atsimeni tą, kur buvo tokia CRX, kai vilkom, ta nu, tokia. Nu. Aš tos norėčiau, mes jos kažkiek turim, bet aš garantuoju, kad neužteks. Čia ne tokia, bet aš apie panašią kalbą. Tokios aš norėčiau. Matai. Likdė. O šita va, jinai berašto tokio stipraus. Visai kitaip atrodys iš toli, tai iš toliau tai tiesiog juoda gražu. Tai žodžiu, aš visą laiką mėgstu labai tą tokį matinį satino paviršių, blizgių nelabai mėgstu, nebent tai yra jau tikrai ledas, bet ne kiekvienas gali padaryti taip.
ir mes neišimtis, kadangi čia turim portas atsilupinėję, viskas yra, na, nesigauna tiesiog, medis vaikšto, taip išsiaiškinom, išsikalbėjom, kad prieš darant tokią formą, jeigu tu nori ją glaistyti ir dažyti, tai tu turi ją aptraukti. Vadinasi, kažkokį gal stiklo audinį ar kažką, suimti visą ir jau tada gali glaistinti, gali gruntuoti, dažyti ir jisai nejudės. Tai dabar tas MDF'as ten pučiasi, traukiasi, karšta, šalta, drėgna, sausa ir žodžiu, tas glaistas vis tiek vaikšto. Tai mes nusprendėm, kad teks Raptorium dažyti. Nepatinka man ta idėja, bet jeigu pasiruošim pakankamai gerai čia tą paviršių, nu kaip pasakyti, ir gražiai to lygiai išpūsim, tai gal ir viskas gerai. Svarbu atrasti gerą tą grūdėtumą tokį, kad tai nebūtų aštri kažkokia struktūra, bet ir kad nebūtų perbėgus. Tai pabandysim eksperimentuoti. O dabar klijuojamės. Šiandien nedažysim, šiandien sekmadienis, žinia neturim medžiagų. Rytoj nusipirksim, busą išstumsim tik tai į lauką truputį, čia užteks bėgį išmušti ir rankinį atleisti ir manau, kad mes rytoj pabandysim jį išsipūst. O jeigu šitą padarom, tai tada jau ir dedam žemadažnius, apvelkam čia, sutvarkom tokius dalykus ir salonas į pabaigą jau. Jo, čia šitas tai man labai nepatinka. Darysi. Tai va. Ką čia pažiūrėjau, ką aiškinatės? Nevažiuoju. Karo čia viskas sujungi gerai, mašina traukia, bet vieną ištraukė vakuminę ir maro, kai iš žinai, kas padaryti. O pakeičiam šitą, kuris atsakingas yra, nuvarėm iš mano sidabrinės Volvo, perdėjom vis tiek tas pats, tai valdymas kažkas su elektromu, tam jau negerai. Taip, bet tai kad lyja dabar, kaip mums? Mafa tą ištraukti. Jo, laukia vaizdelis, tai fainas. Na! Pasiėm. Jo, gerai, einu. Nu, man tai, kad jums važiuoja. Dar nuleist reikia. Žiūrėk, jau šis kestam beveik. Tu su valtim varysi iki memo. Šiaip randės pasiplaukti. Gerai, kad šiandien pasistačiau netoli.